What we do here is go back, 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 back. Dabar keliauti Nemunu nuo Kauno, tai būti tapo komplikuota. Iš pradžių rytais būna gan tiku, ramu, jokio vėjo ir nebloga srovė, tačiau jau po kelių valandų pradeda labai banguoti. Gaunasi labai sudėtingas plaukimas, irklavimas. Tai dabar laikausi realiai dešinės pusės, kur nėra tokių bangų ir taip ir kluojam. Srovė mažesnė. Kas gerai, kad srovė, bet kokiu atveju vis tiek neša į priekį, net gal. Bangos nėra tiek didelės ir vėjas, kad atgal neštų. Ir dabar randuosi netoli Raudonės. Rytoj pasieksiu Jurbarką. Atplaukiau iki Jurbarko, tenai sustosiu mažų laivų į lankėlį kažkokioj, duosiu interviu laikraščio redaktoriai, pats susimatysiu dar su vienu žmogum ir kabinsim pasieniečiams. Šiandien pasiekiu Smailininkus ir sutarkysim leidimą plaukti palei sieną pasieniu. O dabar yra nurkluota per 18 dienų iki Jurbarko nuo Nemunės kaimelio 803 km. Dar tikrai ne pabaiga, nes šiandien rytas šilta, giedra, kad tik taip iki vakaro. Ir kad būtų nevėjuota. Padiena. Aš šiandien prieš savaitę laiko jums skambinau dėl leidimo plaukti palei sieną už Smailininkus su baidare. Ir norėjau pranešti, kad dabar esu ties Jurbarku ir Smailininkus pasieksiu maždaug kažkokios valandos geros. Jo, pasiskambinau, po to dar paprašė, kad dar kartą užpildyčiau originaliai prašymą, tai dar čia va palei sieną pagavo mane, supildžiau viską. Viskas gerai, dabar tik dar reikės kiekvieną vakarą ir kiekvieną rytą pasiskambinti jiems ir prisiduoti. Neblogų ten vietų yra. O aš turiu rinkti smėlį. Kita vertus, pasienio zona nėra labai ilga, tai šitas dalykas greitai pasibaigs. Bet aš tą patį sakiau prieš maždaug 2 savaitės. Norvegijoje jinai buvo sulankstyta 38 kartus. Slovakijoje tiek pat plius minus. Afrikoje buvo sulankstyta 60 kartų. Ir dabar šitoj kelioniai jau sulankstyta 40 kartą. Tai realiai virš 100 kartų sulankstyta. Jinai man neblogai atitarnavo. Ir dar vis tarnauja. Iš kitos pusės rasti palapinę tinkančią dviračių kelionėms tai nėra lengva, nes norisi, kad palapinė būtų ir patvari, ta prasme, kad atlaikytų didelį vandens kiekį, vandens pralaidumas, kad būtų.
kuo mažesnis ir kad kuo lengvesnė ir tuo pačiu kompaktiška. Nu, žodžiu, trys svarbiausi dalykai ir rasti optimalų labai sunku.